Ok, šiandien mes pabandysim kažką naujo, tai yra Minecraft, bet what the hell, gerai šitie šeiteriai keisti. Aš šitą dalyką labai retai darau, bet šiandien padarysim. Jeigu aš nukriščiau iš kokios aukštos vietos, arba tarkim man Iron Golemas trenktų, aš turėčiau mest taupį lūtą. Jop, trim dvi strėlės. Šis pei buvo blogiausias lūtas, kokį galėjau gauti. Tai iš tikrųjų šitą datapeką aš įdėsiu į aprašymą, bet aš jį šiek tiek paprogramavau ir aš padariau, kad jis nebūtų toks OP. Iron Golemą, manau, man net nereikia žudyti, nes aš galiu gauti iron blokų ir taip. Maisto irgi turėčiau galėt gauti kažkokiais būdais. Ok, fire resistance, dabar man jo nereikia. Netherite scrap, ok. Kokie čia enchantai? Man įdomu, ar jis sugebėtų... Ok, ir jeigu aš jį panaudočiau ant golemo... Ok, jisai silpnas visai ginklas prieš golemą. Labas. Tu malonėtum numirti gal? Ok, ir aš gavau ironą, man... O, ir gavau dar vieną fire resistance potioną. Gerai. Ką tik gavau šiam 4 iron blokus. Gerai, man reikėtų gauti maisto, nes... Ok, gavau šarvus. Šerpnės 5 ant pikekso. Ir ar yra šansų, kad aš negausiu maisto iš... damage'o savo. Gerai, gavau emerald. Pala. Turėčiau, man atrodo, galėti tokį dalyką padaryti. Tiesiog išsitreidint maistą. Čia yra fermerių šitam kaime. Ne, nu tu kūnigas, man nereikia kūnigo. Anyways, einam tada daugiau daiktų pasirinkti. Ta prasme, aš gaunu netherite scrapus, bet aukso ir man reikėtų tada, jeigu galėčiau sukraftint. Ok, turim golden apple. Lankus. Davai, išbandom lankant kokio vaiko. Ne, what the hell, palauk. Jei, iš pirmo karto. Protection 5 šalmas. Egzistuoja Protection 5 Minecraft'e? Nu, tarkim. Ok, netheritingo, tai viskas easy, aš laimėjau žaidimą. Smithing table. Ir dabar duokit mano šarvus ir aš esu net... Čia yra efficiency 5 kastuvas, man tiesiog įdomu. Su heistu šitas dalykas yra nesustabdomas. Jau, žiūrėkit. Aš esu tiesiog nesustabdomu. What the hell. Ok, gal daugiau taip nedarysiu. Man reikia permiegoti, kad išgelbintume mus nuo bado ir zombių. Aš net nežinau, ko man dabar reikia. Aš galėčiau, man atrodo, jau ieškoti lava pūlo tiesiog. Bet būtų žiauriai gerai gauti litrą, tada galėčiau skraidyti po pragarą, tarkim. Ok, jop, čia lava pūlas, gerai. Žiūrėkit, aš išgersiu fire resistance ir nuplausiu į kitą krantą. Žinot tą youtuberį į Tamantą? Tai aš žinau, kad jis nemoka portalus statyti. Čia taip paprasta. Ai. Ok, ok, veikia. Keliaujam, to prasme, what? Čia šudiniausias įdas. Aš norėjau skraidyt ir jie man davė tokią vietą, kur aš... Jau, kas čia per įdas rimtai? Aš galiu net parodyti įdą. Visų pirma, man reikia gauti litrą, taigi aš dabar tiesiog kankinsiuos. Ok, aukso reikės, aukso tikrai reikės. A few minutes later. Yes! Elytra, viskas, ate žmonės. Jau, aš skrendu, aš kaip supermenas. Gerai, aš čia mačiau pigliną, taip aš čia mačiau pigliną. Sveiks piglinai, aš žinau, kad tu nori su manim pasitreidinti savo norų, taip. Ok, man nebereikės portalo ieškoti, nes aš ką tik prisimenau, kad koordinačių neturiu. O, tu dievulėliau, ne, palauk, kur tu ką? Ir jis tiesiog išėjo, ai. Viskas, nebėra tavęs. Gerai, enderperlų? Ne? Dirb, va. Jisai mane nušovė, jisai durnas, jisai torns, endermenas. Jit! Nebėra jo. Hello? Ai, tai aš galiu tiesiog taip medžioti endermenus ir man net nereikės piglinais treidintis. Oh my god!
Aš nukritau į lavą ir tik tada supratau, kad elytros net. Čia galėjo blogai būti. Sveiks, Endermenai. Gerai, aš taip užsimušiu vieną dieną. Šiaip šitai elytrai žiauri greitai durability dings, nes jis net... Kas man šiandien negerai? Gerai, tu mano kita auka. O, okei, čia tai creepy. Čia tai creepy. Kodėl ten vienas... Vieno bloko storio stulpas. Atradom fortresą. Aš tikriausiai išgeriu fire resistance ir bandau rast blazu. Bam, bam, okei. Neišmetė. Tu antras. Du blaze rodai, yes. Jisai jį nuytina. Paimsiu. Okei, šitas fortresas būtų toks afigienas, jeigu aš turėčiau speedrunint Minecraftą. What? Aš 7 deimantus fortrese radau. Oh, hello blazai, aš tavęs kaip tik ieškojau, o tavęs skelete ne. Yes, ir rimtai dabar atradau spawnerį, kai man jo beveik nebereikia. Okei, turiu 9. Piglinai, aš pasiruošęs... Aš turiu jums trade offerį. Žmonės, ar žinojat, jeigu jūs prenumeruojat žurnalą, tai jūs jums kainuos pinigus. Bet jeigu jūs prenumeruojat mane, tai jums nieko nekainuoja. Jūs ga... Tiesiog paspauskit subscribe mygtuką. Ačiū. Ačiū. O? Maladėts. Maladėts. Okei, žiūrėkit, aš dabar parodysiu savo redstone skillus. Tas piglinas disponina. Manau, piglinai, tu norėsi būti mano testo subjektu, nes tu labai atrodai, kad būtum toks ir tu nedegiant magmos bloku. Ei, ramiai. Ne, palauk, ramiai, aš tai išgelbėsiu. Hū, žmogau, aš tavo gyvybę išgelbėjau. Pagal idėją, tu turėtum nukrist ir gauk mano goldą. 2 hours later. Žinai, ką man atsibodo, ate, aš išskrendu iš nederio. Ate, piglinai, tu čia lygsi visą laiką, man neduodė enderpėlų ir nereikia. Aš keivę. Maladėts. Gerai, ir mes esam... What the hell? Išsiaiškinam, į kurią pusę plaukt. Skrist į vandenyną. Okei. Okay. Skrindam! Jį laivas. Ai, man jo nereikia. Kiek supratau... Wow. Ar čia pala. Čia yra šitas dalykas ametistai. Bet pagal idėją man va čia reikia kasti žemyn. Ir aš jau pasiekiau bedroką ir tai reiškia, kad čia nereikėjo. Okay. Wow, kai garsas, žiūrėkit, va. Ir davai, į kurią pusę? Ten. Čia dar vienas ametisto. Oh my god, what the hell. Gerai, aš taip nesigaudau šitam vandenyne. Galbūt... Aš mačiau aksolotą, aš pamatau aksolotą, aš turiu paimti. Blin. Whoop. Mano matematiniais skaičiavimais, kurie mane jau vieną kartą nuvylė, aš fortresą turėčiau rasti čia. Radau glauskvidą, kuris yra toks weirdo, nes šitie šeideriai yra per daug weird. Oh, what the hell, kas čia vyksta su šitai šeideriais? Aš aklas, what the hell, aš aklas. Bet problema, aš nebeturiu vieno perlo. Kas čia vyksta su šitais ametistais? Ir, okei, okay, easy, portalą radau, okei. Okay. O, ne, aksolotai, ką aš darau? Mane puola mobai, alio. Raminkitės! Ir jo, gerai, kad čia yra sėkmingas įdas, tai tipo, 3 akis netgi. Gerai, didėjai kariai, ar jūs pasiruošę? Aš taip, ir aš šitą aksolotą nešiu savo rankai. Tu nugalėsi drakoną, aksolotai. Gerai, sparnai yra. Ir pirmas... Bam. Pirmo nebėra, antro nebėra. Dar vienas. Okei. Okay. Yra. Gerai, davai drakone, pareik čia. Oi, pala, dar vienas liko. Okei, okay, jisai mane stip... Okei, drakone, okei. Okay. Tu nori taip žaist. Aksolotai, galiu aš tavo vandenį? O, die... Ne! Gerai, jis nemirė, viskas gerai, nesijaudinkit. Davai, skirsiu tave, tu nusikrisi, aš žinau, jo. Pažiūrėkim, kaip sekasi drakonui. Drakonas nusprendė nusileisti jau į savo mirtį. Tai aš manau, taip ir padarysim. What the fuck, jisai gerai. MLG aksolotą esat kas darė? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yra!
Yes! Perėjau. Laiką spauskit, prenumeruokit, jeigu nori dar. Jeigu nori dar, tada bus dar. Gerai, ar čia yra trečias villages? Aš radau dykumų villagę ten. Savanų villagę ten. Savanų villagę čia. Savanų... What the fuck? Kas mane gerai?